Tai yra naujas brandas mūsų įmonėje. Pradėjom atstovavimą nuo šių metų pradžios. Tai yra suomiškas produktas, turintis daugiau negu 200 skirtingų priedų. Turime krautuvus su keliamosioms galiomis nuo 350 kg iki 2,2 tonos, 7, 6, 5 ir 4 serijos traktorius. Traktoriai, tai yra krautuvai, komplektuojami, turintys komplektacijose maždaug apie 30 variantų. Krautuvai turintys dviejų tipų kabinas, kurios gali būti su kondicionieriumi, be kondicionieriaus. Taip pat krautuvai komplektuojami su keletos skirtingų tipų padangomis. Tai pritaikomos žemės ūkyje, pritaikomos vėjos darbams ir turintis daugiau negu 200 skirtingų priedų. Turime šiandien pasistatę du ekspozicinius stendus su skirtingais priedais. Šį čia yra ekspoziciniai stendai. Juos netgi gali, aišku, klientas turėti, jeigu yra toks poreikis, jeigu yra daugiau priedų. Tai mes turime, tarkim, statybose galima naudoti hidraulinis kūjis, frezą, kaušą su prispaustuvu. Turime pačioje sijojimo kaušą, taip pat vėjapjovę. Šitie visi priedai taip yra taikomi prie van krautuvų, priklausomai tik tais, koks tas priedas yra. Tarkim, jeigu mes čia matome 1,80 m pločio vėjapjovę, tai ta vėjapjovė dar, tarkim, gali būti galbūt ir 1,50 m, bet esmė tame, kad Avanto kataloge kiekvienas priedas nurodomas, kurios serijos traktoriukui yra tinkamas naudoti, nes svarbiausias dalykas dėl priedo dydžio, ar jisai tinkamas ar ne, tai yra dėl hidraulinio siurblio našumo. Grąžtų įvairiausių tipų nuo 15 iki 90 cm grąžtai, įvairiausių tipų kaušai, žemės frezos, kas yra užkabintas prie 5,30 avanto, ant 7,60 avanto užkabinta aukštos lėgio plovykla. Priedų naudojimo yra labai paprastas, tai yra priekį yra sumontuota greita jungtis, tai mes tiesiog paspaudžiame mygtuką, svirties pagalbą atfiksuojame ir atsikabiname būtent priedą. Pasistatome, užsidarome ir važiuojam toliau. Ir taip keičiam priedus. Tai tiesiog tas paprastumas, priedų gausa ir naudojimas, keitimas priedų. Jeigu vieną darbą padariau, tai labai paprastai kitą pasidarysiu. Tiesiog atsikabinu krautuvą, prijungiu jį, užsidarau, priedas paruoštas darbui. Šarnyrinį krautuvą Avant 225 modelis. Labai nedidelis, labai patogu įvažiuoti į patalpą. Galima įvažiuoti į žirgo gardą, išvalyti mėšlą, atvežti pakratus, atvežti pašarus. Turi įvairiausius padargus prikabinamus. Galima šienauti, mulčiuoti, rulonas vežioti, su kaušu dirbti, mėšlą kabinti. Labai universalus daiktas. Benzininis, labai, labai ekologiškas. Kiek įmanoma jau su visais katalizatoriais galima įvažiuoti į patalpą. Jisai neteršia. Labai geras. Geras, patiko. Galima su juo šienauti, visur pravažiuoja. Gera technika. Avant šarnyriniai krautuvai yra lyderiaujantis pasaulyje. Visų pirma, tai kaip minėjau, tai yra suomiškas produktas. Visų antra, dėl ko jisai yra toks ypatingas, dėl priedų gausos. Tiek paprastas šarnyrinio krautuvo valdymas, kad net mažas vaikas gali jį valdyti. Kad neteko duoti šarnyrinį krautuvą valdyti mažam vaikui, kuris puikiai susitvarkė su įvairiausiomis užduotimis, su įvairiausiais skirtingais priedais.